Nesibaigianti pirmadienį apžvelgia laida Reporteris. Kviečiu žiūrėti. Teroristų atakos pakeitė Londoną. Jungtinės karalystės sostinėje gyvenantys lietuviai sako, kad dabar žmonės stengiasi vengti masinio susibūrimo vietų. Visi supranta, visi bijo, visi stengiasi išvengti tų dalykų. Ir niekas nenori tų teroristinių aktų ir visiems tas yra labai baisu. Į teismą paduoti Klaipėdos antrokų tėvai švenčia pergalę. Įsižeidusios mokytojos skundas atmestas. Pedagogė turės sumokėti tėvų advokatų išlaidas. Tai yra kaip rezonansinė iš tikrųjų byla, nes nei panašios teismų praktikos visai Lietuvoje nėra. Nebuvo. Gatvės chuliganų žargonu prabilusi teisėja stojo prieš kolegų teismą. Sonatai Bieliauskienei gresia atleidimas iš darbo. Pagalbo šaukėsi agresyvaus kaimyno įbauginta močiutė. Jos teigimu vyras kieme jau iškasė duobę ir žada ją pakasti. Garbingo amžiaus moteris sako ne kartą sulaukusi grasinimų nužudyti ir nupjauti galvą. Agresyvaus pusamžio vyro bijo visas kaimas. Policijai jis puikiai žinomas, bet kol pareigūnai atlieka tyrimą, kaimo siaubūnas siautėja toliau. Oi, oi, oi. 84 metų Ėriškių gyventoja dėl pusamžio agresyvaus kaimyno sako bijanti net iš namų išeiti. Dėl nuolatinės įtampos ir streso močiutei pašlijo sveikata, ji turi nuolat gerti vaistus. Ir tik atvienus dienus sako, pažiūrėkit, kiek vaistų, siaubas, kiek vaistų. Na, mano dukur atvažiuoja, sako, žinai, mama, sako, užsirakink niekur. Sako, kaip neįsimenai, daržai viskas, ir vištos, ir šone yra, šūnį daužė per tris naktis. Šešis vaikus su vyru užauginusi moteris sako, kad kaimynas specialiai šlapinasi po jų langais, atlieka ir kitus gamtinius reikalus. Išdaužyti rūsio langai, aplamdytos duris, nekartą moteris kvietė pareigūnus. Ain, sako, aš tenai priviralinės. Jeigu ir ksiravinėjų, jis eina, nešasi trimerį, eina tau galvą napjauti. Ne jokais moteris persigando, kai žmonės pranešė, kad kaimynas kieme ėmė duobę kasti. Žmonės važiuoja pro šalį, ateina, sako, duobė kasu, ką jis durniuoji, duobė kasu. Sako, nežino, sako, man žadu užmušti, kas tai žino ką. Sakė, iškasiu duobė, užmušiu, viskas. Lindas duobė, jau įsikasęs gal iki čia. Ir nu ką žinau, nu jeigu tai pasakė, tai nu vadinasi, nu ar turi keislų, ar jis tai pasakė taip juokaudamas, bet kai žinant jį. Šiandien duobė jau užpilta žemėmis, prie jos sutikome ir kaltininką. Kam tą duobę? Čia kanalizacijai vandentiekio nutik, kas jo nutik. Bet grasino, sako, močiutę pakasi. Pakasino. Išsigando? Tai gerai, tegu gazinas, toliau traukit tais vis kameras, atsinešautų, va iššautysiu. Supratot, ne? Močiutės artimieji sako, ne kartą sulaukė grasinimų, laksydamas po kiemą su ginklu, ant kojų buvo sukėlę specialiąsias tarnybas. Jisai pasiskambino į policiją ar kažkur ir pasakė, kad va, turiu kaimynų lavonus. Ar, nu, kažkas tokio, aš tiksliai nežinau, negaliu pasakyti. Tai ką suvažiavo visos institucijos, ten, sakau, trejai viską vaikščio čia su lagimnėliais, su tais maišeliais įrodymus rinkosi, tai rado pas jį, rado ir bijau pameluoti, nu, bet ir ginklo dalių rado, savadarbių kažkokį ginklą rado. Niekur nedirbanti pusamžį vyrą žino visas kaimas. Bijom apie jį kalbėti, paskui gal langus išdaužyti. Man buvo irgi padarė, kad buvo kevgės, kada padegė, žinokit, už kerštings nedaug tų dėvi. Visi bijo jo, tikrai bijo. Žmogaus. Ir šiandien ėjom, žiūrėkit, net nemalonu sakyti, nusimovę kelnes, šukštėjau nusimovę, kaip gyvulys, o Jėzus įgandom net. Pirmas į gyvenimą matau šitaip. Baisa žmogus, žinokit, gerai. Oi, bijau, kad nekeršytų. Keršto bijo ir viešai prabilusi garbingo amžiaus močiutė bei jos artimieji. Nu, neduok Dieve, pas mus namas medinis, nu va su galvos kokia nesąmonė, ne? Ir močiutė irgi sakau, čia tą eiglį bandė užkurti, nu būtų iš karto va į stogą pagavę ir viskas, nu. Nu ir kas atsakys, laukia, kol atsitiks kokia nelaimė, kaip pas mus Lietuvoje visada, ir tada jau nežinos, ką kaltinti ir kur kaltų ieškot. Šiandien policija aplankė įbaugintą močiutę siaubūno kaiminystėje. Pareigūnams išvažiavus, vyras siautėjo toliau. Kokia b***, norės, na. Va, matė,
Šis agresyvus vyriškis puikiai žinomas policijai, ne kartą baustas už melagingus iškvietimus. Dabar pažeidėjų gali grėsti atsakomybę ir už grasinimus nužudyti. Pareigūnai gavė informaciją, jog moteriai galėjo būti grasinama, savo ruoštų pradėjo tikslinti esamą situaciją, aiškintis, kokia ten situacija vis dėlto vyksta tarp tų kaimynų ir to žmogaus, kuris galėjo grasinti moterį, psichinė būklė bus tiriama ir aiškinamasi, ar jis yra veiksnus. Ir iškiečių gali tekti atsakyti ir dėl neteisėto ginklo laikymo. Policija dar atlieka tyrimą. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžio rajonas. Britų policija įvardijo 2 iš 3 teroro išpolį Londone įvykdžiusių asmenų. 27 metų Kuramas Butas buvo vedęs, turėjo vaiką ir daugybę metų gyveno Barkingo rajone rytų Londone. Jis buvo žinomas policijai, bet žvalgyba teigė neturėjusių duomenų, kurie leistų įtarti gresiančią ataką. Kitas teroristas, 30 metų Rašidas Reduanas. Šie du vyrai ir dar trečias asmuo pačiame Londono centre nužudė 7 žmonės ir dar 48 sužeidė. Tarp žuvusių yra Prancūzijos ir Kanados piliečiai. Kanadietė Chrissy Archibald gimtinėje dirbo benamių prieglaudoje, o į Europą išsikraustė, kad galėtų gyventi su sužadėtiniu. Tačiau jos gyvybė užgeso ant Londono tilto mylimojo glėbyje. Moteris žuvo 3 užpolikams šeštadienio vakarą ant tilto automobiliu taranavus praeivius. Nuvažiavę nuo tilto, užpolikai tęsė išpuolį ir peiliais badė gatvėje sutiktus žmonės. Per išpuolį iš viso žuvo 7 žmonės. Ligoninėse gydomi 36 sužeistieji, iš jų 21 būklė kritinė. Užpolikai buvo nukauti išpuolio vietoje. Atsakomybę už išpuolį prisėmė teroristų grupuotė Islamo valstybė. Keliose Londono rajonuose atlikta virtinė kratų. Per reidų suimta 11 su ataka susijusių įtariamųjų, kai kurie bandė sprukti per langus. Sulaikėme daug žmonių, aiškinamės, kas galėjo padėti surengti išpuolį. Londone gyvenantis lietuvis Donatas Kielius šeštadienį buvo netoli išpuolio vietos. Jis matė panikos apimtus žmonės gatvėmis bėgančius nuo teroristų. Lietuvis pastebi, kad jau po išpuolio kitame Jungtinės karalystės mieste Mančesteryje žmonės ima vengti masinio susibūrimo vietų. Ypatingai va šį rytą pastebėjau, kad praktiškai žmonių visai nebuvo tušęs Londonas. Uždarytos buvo netgi traukinių kai kurios linijos. Pats negalėjau grįžti namo taip, kaip įprastai grįžinėjau, nes tiesiog reikėjo važiuoti aplinkiniais keliais, nes tiesiog transporto nebuvo. Šitie dalykai niekada nesuteikė saugumo. Jis stengiasi vengti tų didžiųjų vietų, ta prasme, kur tai gali įvykti. Bet čia tu niekada nesi garantuotas, kad ten neįvyks, kur tu esi. Čia mes nuo to niekur neapsaugoti. Tai tiesiog, taip pasišnekė, visi supranta, visi bijo, visi stengiasi išvengti tų dalykų. Ir niekas nenori tų teroristinių aktų ir visiems tas yra labai baisu. Bet gyveni ir gyveni. Po išpuolių gatvėse sustiprintas saugumas. Londono tilto geležinkelio stotis jau veikia, bet dalis netoliese esančių kelių pirmadienį bus uždaryti. Iš tikrųjų gatvėje visur buvo daug daugiau policijos negu prieš tai. Bet koks šurmulys, iš karto policija visur ir gatvėse padaugėjo patrulių. Labai daug. Pastarąją savaitę, kiek teko dirbti, tai pastebėjau, kad labai daug policijos buvo. Ir darė reidus ir tikrai neaišku, už ką stabdydavo automobilius. Policija visą laiką duoda saugumo tokį jausmą, kad jie visą laiką yra šalia. Bet tai, kad įvyksta tie dalykai, tai automatiškai nekelia saugumo. Anot politologo karo eksperto Deivido Šlekio, pastaruoju metu dažnėjantys išpuoliai automobiliais rodo, kad stiprinant saugumą, teroristai sugeba prisitaikyti. Tai yra reakcija į tų pačių teroristų organizacijų adaptavimasis, nes vakarų valstybės tikrai kai kuriais atvejais gana griežtai įvedė tvarką, pradėjo gaudyti ir sekti ir savižudžių bombas netaip lengvai dabar yra pagaminamos. O kai tuo metu, sakykime, pravažiuojantis mašina ar mikroautobusas įvažiuojantis į pėsčiuosius, tai yra pigu, tai yra paprasta ir netgi, sakykime, tai nereikalauja netgi jokio iš dalies planavimo tarptautinio, tai gali būti vos nevietinis, koks nors radikalizuotas gyventojas. Pasak Šlekio, nors išpuolių priemonės keičiasi, tikslas lieka tas pats – sėti paniką. Mes tai ką dabar negalime išeiti net į koncertą pasiklausyti Rotušės aikštėje. Ar dar kažkas? Turbūt ne, nes būtų kai tik didesnis pralaimėjimas mūsų. Nes jie kėsinasi į mūsų gyvenimo būdą.
O mes negalime į kavinę, negalime klausytis koncerto, žiūrėti rungtynių ar džiaugtis gražu ar kitūriniu pastatu. Jeigu mes pradėsim bijoti, vadinasi, jie laimėjo. Bet eidami mes būsime taip pat potencialiai rizikuojantis, bet kartu, sakykime, gal reikia būti labiau budriems, reikia tos dalykus tada atidžiau stebėti, žiūrėti. Išpuolio Londone aukų artimiesiems užuojautą pareiškė Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas. Kalbą įsakė per labdaros renginį Fordo teatre, kuriame buvo nužudytas prezidentas Abraomas Linkolnas. Trumpas pažadėjo paramą Jungtinei karalystei kovoje su terorizmu. Stipriau nei bet kada anksčiau atnaujiname savo pasiryžimą apsaugoti Jungtinės valstijas ir jų sąjungininkės nuo bjauraus priešo, kuris paskelbė karą nekaltoms gyvybėms. Šis karas tęsiasi pernelyg ilgai. Kraujo liejimas privalo pasibaigti, kraujo liejimas pasibaigs. Padarysiu viskam, kad neleisčiau šiai grėsmei plisti mūsų kraštuose. Ir kasdien dirbsiu, kad užtikrinčiau mūsų šalies, mūsų bendruomenių ir mūsų žmonių saugumą. Antradienį Jungtinėje karalystėje skelbiamas gedulas. Ketvirtadienį šalyje vyks pirmalaikiai parlamento rinkimai. Reporteriai Rūta Grigolytė ir Arturas Paknys. Mančesteryje įvyko koncertas skirtas pagerbti ankstesnio teroro išpuolio aukoms. Į renginį susirinko apie 50 tūkstančių žmonių. Prieš dvi savaitės Mančesteryje per Arianos Grande koncertą susisprogdinus savižudžiui žuvo 22 žmonės. Į Britaniją grįžusi paauglių dievaitė pareiškė, kad meilė yra vienintelis vaistas galintis išgydyti pasaulį. Kartu su Ariana Grande koncerte dalyvavo Justinas Bieberis, Katy Perry, Miley Cyrus, Robis Williamsas ir kitos žvaigždės. Per renginį surinkta apie 10 milijonų svarų. Pinigai bus skirti nukentėjusiems per išpuolį ir žuvusiųjų šeimoms. Jaučiau šiek tiek įtampos, bet neturėčiau, ar ne? Neturėtume gyventi baimėje. Būčiau kvaila, jeigu būčiau neėjusi. Tiesiog žinai, kad turi eiti, nes nori parodyti, kad nebijai. Visi eina būtent dėl to. Džiaugiuosi, kad buvome koncerte. Rusijos pasienyje Lietuva pradėjo statyti metalinę tvorą. Pirmasis stulpas įkastas Šakių rajone netoli Sudargo miestelio. 2 metrų aukščio tvora bus nutiesta beveik per visą 45 km ilgio sausumos pasienio ruožą. Pasak pasieniečių, jį užkirs kelią nelegaliems migrantams ir cigarečių bei alkoholio kontrabandininkams, bet vietos gyventojai stebisi, brangių statybų imtasi tada, kai neliko nei nelegalų, nei kontrabandininkų. Paskutinį kartą bandymas nelegaliai pereiti Lietuvos ir Rusijos sieną ties Ramoniškių kaimų Šakių rajone buvo užfiksuotas pernai. Pasieniečiai spėjo sulaikyti pažeidėją, jam dar nekirtus sienos. Ten Rusijos pilietis ėjo į Rusijos federaciją. Ne iš Rusijos federacijos, bet į Rusijos federaciją bandė grįžti. Neleido? Neteisėtai. Taip, nes jisai buvo nelegaliai papuolęs į Lietuvos Respubliką, neturėjo tam reikiamų dokumentų ir tikėjosi miškais grįžti į Rusijos federaciją. Iki šiol sausumą einantį sieną tik Rusijos pusėje aptverta spygliuota tvora. Stiprinant sienos apsaugą, tvora pradėta statyti ir Lietuvos pusėje. Nuo ankstaus ryto darbą pradėjo darbininkai. Kas 3 metrus atsimatavę štai ten numesta lenta gręžė skylės. Iki pietų, sako, jau buvo išgręžę apie 40 tokių skylių. Į kiekvieną ją bus betonuotas metalinis tvoros stulpas. Iš viso pasienio ruožio tvora turėtų driektis apie 45 kilometrus. Tai bus elementari segmentinė tvora, 2 metrų aukščio. Virš tų 2 metrų dar bus 60 toks įrenginys, ant kurio dėsis pjaunantį vielą. Sienos su Rusija apsaugai stiprinti skirta 3 milijonai eurų. Tvora atsieis 1 300 000. Kur čia 2 metrai? Pirmąjį stulpą įmūrijęs vidaus reikalų ministras sako, kad likusios lėšos bus skirtos stebėjimo priemonėms. Stengiamės preventyviai veikti nelegalią migraciją ir kontrabandą, tai yra cigarečių, alkoholio. Taip pat žinome tam tikrus atvejus, kai pavyzdžiui 2014 metais Estijos pareigūnai apkaltino Rusijos pareigūnus, kad buvo iš jų teritorijos pagrobtas pareigūnas. Tai vas, norėdami išvengti tokių nemalonių situacijų, mes nusprendėme statyti tvorą. Už kelių kilometrų nuo sienos esančio Sudargo miestelio gyventojai stebisim, kad sienos statybomis susirūpinta tik dabar, kai kontrabandininkų neliko. Net patys gyventojai sako į Rusiją retai važiuojantis pigesnių prekių. Niek čia neina ir nesąmonė, nei tenai, nei šitai pusėina, nei ten niekas čia neina. Ta tvora, tai sakau, tik tai plovimas pinigų, kaip kažkas kės už aukštais. Peršoks, permės ir viskas.
tik pinigų eidžia. Daugiau nieko. O kaip čia reikalai su kontrabanda čia yra dabar? Dabar viskas lygiai susitvarkė, aš nevažiuoju. Aš 25 metus išvažinėjau, aš nepakliuvau, aš nežinau. Aš nieko nesivežiau, aš kas reikia, tai parsivežiau. Reikia. Tai čia visokie valkatos ir eis. O kas eina? O kas eina? Kas neša kontrabandą. Yra dar tos kontrabandos, neša? Ką čia nebus? Prieš 7-8 metus šitas ruožas tiesiog buvo karo zona iš tikrųjų ir tie priimti sprendimai, sistemų įdiegimas, kitų priemonių įdiegimas iš esmės situaciją iš esmės pagerino. Ir dabar tikrai yra ženkliai situacija geresnė, lyginant su tuo, kas buvo, ir ženkliai geresnė su Baltarusijos pasieniu. Bet vėlgi, niekada negali žinoti, kaip tie procesai gali pasikeisti, žvelgiant į perspektyvą. Pasieniečiai tikina, kad rusiškų cigarečių į Lietuvos rinką patenka vos viena kita dėžė per metus. Daugiau kontrabandos ir nelegalių migrantų fiksuojama Baltarusijos pasienyje. Stebim, turim tam tikras sistemas, mobilius termovizorius, mes stebim sieną ir mes matom tą judėjimą kiekvienoje užkardoje. Judėjimas tikrai yra, bet kontrabandingai gan irgi dirba ir jie stebi mus ir jie mato ir jie ieško palankių variantų, kada tai gali padaryti. Tvaros statybos turėtų būti baigtos iki gruodžio pabaigos. Iki 2020 metų planuojama tvaromis aptverti visą išorinę ES sieną. Reporterė Kristina Karlonė, Šakių rajonas. Gatvės žargonu prabilusi teisėja stojo prieš kolegų teismą. Sonata Bieliauskienė kaltinama ne tik nepagarbiu elgesiu su kolegomis, bet ir aplaidžiu darbu. Teisėja neva nuolat vėluodavo į posėdžius ir nepasirengdavo bylų nagrinėjimui. Paaiškėjo, kad net 46 teismo sekretoriai atsisakė dirbti su Bieliauskienė, tačiau pati ji visus kaltinimus vadina šmeištu. Žmonių likimus civilinėse bylose sprendžianti Vilniaus apylinkės teisėja Sonata Bieliauskienė pirmadienio rytą pati mindžikavo laukdama aukščiausiojo teismo teisėjų klausimų. Jai iškelta drausmės byla, kad nepagarbiai elgėsi su posėdžio sekretorėmis. Dubam, pasuk propelerį, kodėl išsprūdo iš jūsų tokio frazės? Nebūtų frazių pasakyta. O kas galėjo, iš kur jos tada ištrauktos? Labai atsiprašau, dar kartą aš jūsų labai prašau. Visi pasisakymai bus po teismo posėdžio. Sekretorių ir padėjėjų pravardžiavimu, menkinimu ir arogancija kaltinama teisėja nenoriai kalbėjo ir po posėdžio. Jo metu buvo atskleista, kad su teisėja dėl nuolatinio teroro, įtampos ir žeminimo atsisakė dirbti kone pusšimtis sekretorių ir padėjėjų. Ar taip kalbėjot? Ne, tikrai taip nekalbėjau. Kodėl jūsų galva skundai prieš jūs ir net 46 brots atsisakė dirbti su jumis? 46 sekretorės parašė atsisakymą dirbti po pasirodžiusių straipinių žiniasklaidoje, bet ne anksčiau. Socialiniuose tinkluose štai tokias provokuojančias nuotraukas skelbinti 50-metį teisėją kaltinama ir tuo, kad vėluoja į posėdžius, netinkamai jiems pasiruošę, vilkina surašyti dokumentus. Anot teisėjų garbės teismo pasitaikė atveju, kad į posėdį atėjusi teisėja nesusivokė, kas turi vykti – parengiamasis posėdis ar jau nagrinėjimas. Kaltina jūs ir kad posėdžiams nesate tinkamai pasiruošusi. Kaip tai paaiškintumėt? Mano paaiškinimus jūs girdėjote, sėdėdami... Ne, bet žiūrovas negirdėjo, tiesiog žiūrovui paaiškintumėt. Na, tegul teismas sprendžia, o mano paaiškinimai jau yra pateikti, o dabar tegul sprendžia teismas. Kaip teismas nuspręs, taip ir bus. Ar jūs manot, kad tinkamai atlikot savo pareigas? Aš nenoriu kartoti šito klausimo labai daug kartų, taip aš manau, kad tinkamai atlikau. Tokia teisėjos kompetencija ir bendravimo su kolegomis retorika nustebino teisėjų tarybos pirmininką. Sudėtingas ir, sakyčiau, mano praktikoje beprecedentis atvejis, kai turime teikimą iškelti drausmės bylą, kuriame matyti tiek daug galimų pažeidimų padarytų vieno asmens. Remiantis teikimu iškelti drausmės bylą, galima manyti, kad yra tam tikras asmenybės susireikšminimas. Bieliauskienės elgesį teisėjų garbės teismas nagrinėjo ir prieš 5 metus. Tą kartą jai buvo skirta pastaba. Buvo svarstytas klausimas dėl netinkamo elgesio su personalu ir netinkamo elgesio su byloje dalyvaujantiems asmenimis.
Sprendimą teisėjai dėl Bieliauskinės skelbs Liepos pradžioje. Už netinkamą elgesį su kolegomis ir trūkumus nagrinėjant bylas, ji gali būti pašalinta iš darbo. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius. Buvęs Seimo narys Aleksandras Sacharukas pripažintas kaltu dėl piktnaudžiavimo ir neteisėto dokumentų naudojimo. Nors anksčiau jis buvo išteisintas, apeliacinis teismas Sacharukui skyrė beveik 2000 eurų baudą. Byla iškelta už tai, kad 2010 metais, būdamas Seimo narys, Sacharukas balsavo už kolegą Liną Karalių. Abiem politikam buvo surengta apkalta, bet tada Seimo nario mandato neteko tik Karalius. Vis dėlto teismas konstatavo, kad Sacharukas tyčia pažeidė Seimo nario priesaiką ir sulaužė galiojančius įstatymus. Jam buvo pateikti kaltinimai ir dėl dokumentų klastojimo, bet suėjus senaties terminui ši byla nutraukta. Šio nuosprendžio motyvus teismas išdėstė sekančiai, tai yra tai, kad tyčinis balsavimas paremtas apgaulę, naudojant priedangą kito Seimo nario atžvilgiu, imituojant jo dalyvavimą Seimo posėdyje, yra priešingas teisė, nusikalstamas ir dėl to yra pripažintas asmuo kaltu. Be to, teismas šiandien konstatavo, kad piktnaudžiavimo tarnyba požymiai, svarbiausias iš jų, tai yra neturtinės žalos padarimas, tai yra pažeminimas Lietuvos Respublikos Seimo nario, pažeminimas Lietuvos tautos savybės ir tokiu būdu diskreditavimas. Kompozitoriaus Tomo Dobrovolskio nužudymo byloje liudijo pirmieji konflikto vietą atvykę medikai. Jų teigimu vaizdas buvo kraupus. Šį ir kitos naujienos antroje reporterio dalyje. Į teismą paduoti Klaipėdos antrokų tėvai švenčia pergalę. Įsižeidusios mokytojos skundas atmestas. Pedagogė turės sumokėti tėvų advokatų išlaidas. Tai yra kaip rezonansinė iš tikrųjų byla, nes nei panašios teismų praktikos visai Lietuvoje nėra, nebuvo. Ornitologų lobis Kuršių nerijoje. Rasti du į raudonąją knygą įrašytų jūrinių erelių jaunikliai. Šita rūšis prieš 20-30 metų praktiškai Lietuvoje buvo išnykusi. Ir ne tik Lietuvoje, bet ir vakarų Europoje. Ekstremalios pramogos Rusijoje. Traktorių lenktynės su kliūtimis sutraukė tūkstančius smalsuolių.